Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Labas internete. Su jumis vyriškoje virtuvėje. Šiandien vyriškoje virtuvėje dzūkas Darius, turintis du YouTube kulinarinius kanalus. Sveiki. Tai ką Dariu šiandien vyriškoje virtuvėje gaminsi? Darysim barščius. Nuvažiavo dzūkas į Kubanę ir atsivežė dzūkiškų barščių receptą. Barštukai supjaustyti, sušečkavoti morką, kiaulės lajus, pasvilinta morka, pasvilintas cibulis, žalias, blanširuoti pomidorai, šilbaravykiai, bulbos, kopūstas, jautina, brandas ir kumpis su kaulu, citrinos, česnako, žalumino, cibulio laiškai, krapas, petražolė, paprikos, juodas pipiras, druska, lauro lapelis, vanduo. Pasidarysim riebalų. Pradžiai čia yra kiaulės lajus. Tai išimam, bus mum užkandėlė. Dedam svogūną. Svogūną pakepsim lengvai iki skaidrumo. Svogūnai įgavo skaidrumą. Dedam morką. Ir barštukus taip pat. Darysim pasteravimą, kol jie mum visai suminkštės. Burokėliai pat minkštė. Išdedam. Dedam bulbas. Čia taukuose apkepė, ar ne? Taip, bet nedaug. Dedu po vieną, kad nešaldyt labai. Šiek tiek apskrūdinsim. Nu va, bulbos jau kaip ir geros. Išimam. Dedam mėsą. Čia yra sprandas su kaulu. Jautiena. Čia kumpis va su kaulu. Jautiena. Ir čia sprandinė. Pilam šaltą vandenį. Virsim buljoną. 1.5 valandos. Nugraibom sultinį putas. Nugraibėm putas ir dedu svogūną su skūra. Jis duos mum spalvos. Ir morka. Čia apkeptos morkos ir svogūnai. Padegintos. Pradėjo mum burbuliuot ir va matot, koks burbuliavimas, va toks jisai turi išlikti valandą laiko. Ne didesnis. Dabar uždengiu, bet pastoviai kontroliuosiu, kad burbuliavimo didesnio nebūtų. Praėjo valanda, 1.5. Išimsim morką. Išmėsiu aš ją, jau jinai savo atidavė. Surasim svogūną. Štai. Irgi išmėsim. Buljonas skaidrus, kai ašara. Mėsą išimam. Dedam kopūstą. Pavirsim apie 10 minučių. Dedam druską, dedam pipiro. Druskos dar uždėsim. Dedam lauro. Kaitinam aukštos ugnies, kol užvirst. Apie 10 minučių. 10 minučių praėjo. Dedam bulves. Dedam šilbaravykius, pavirsim apie 10 minučių. Praėjo 10 minučių. Dedam pomidorus blanširuotus, dar dadėsim citrinos. Dedu, paskui išmesim tuos galus. Permaišom. Dedam kuodą burokėliai su morkom. Sudėjom burokėlius, virsim apie 10 minučių. Praėjo 10 minučių. Dedam papriką. Taip, 5 minutės. Dedam mėsą atgal į puodą, kad pašiltų. Uždengiam 5 minutės. Padarė vyriškoje virtuvėje Darius barščius. Dzūkiškus. Iš Kubanės regiono dzūkiškus barščius. Siūlo paragaut. Jau atrodo skaniai. Spalva tikrai gera. Nu kaip to atrodo? Barščiai skanus. Labai. Sveikinam. Ačiū tau labai. Ačiū tau šitą patiekalą. Prenumeruokite vyriškos virtuvės kanalą. Ateikite į Facebook grupę. Pasaulio patiekalai gaminame Kazanę ir į grupę. Mano patiekalai. Prenumeruodami nepamirškite paspausti skambučio
kas primintų apie naujai išėjusius video. O taip pat galite peržiūrėti Dariaus, kuris turi du kanalus. Vieną rusišką gatomsiusi be domą. Ir mano patiekalai YouTube kanalą. Taip, kad ten irgi galbūt rasite kažką gero. O dabar visiems skanaus. Laukiame jūsų mūsų kanale. Iki. Iki.